Sveiki, neradau labai daug informacijos šią temą, todėl nusprendžiau pats sudėti vaizdo įrašą. Kaip žinia, įvairios simulacijos labai reikalauja daug skaičiavimo kompiuterio galios, tad ieškoma įvairių būdų, kaip jas apeiti tas simulacijas ir jas sufeikinti. Šiandien kalbėsime apie būdus sukurti ugnies simulacijos feikus. Tikiuosi, kad tai sudarys bendrą vaizdą ir suteiks jums kūrybinių idėjų, kaip galima apeiti ugnies simulacijas. Pirmas būdas. Tiesiog paimti vaizdo įrašą ar paimti nuotrauką ir įkelti kaip images as flames ir pažymėti emit. Taip pat paprasčiausias ir geriausias būdas, ypač kai ugnies reikia tik nuotraukai. Antras būdas. Galima sukurti ugnies shaderį su nodes daugmaž taip. Taikant tokį metodą išteklių turėtų būti nedaug ir jie turėtų būti gana lengvai valdomi. Atkreipkite dėmesį, kad liepsnos objektas yra ne plokščia plokštuma, o keturkampė sfera sumodeliuota kaip liepsna. Paliksiu ir vaizdo įrašą aprašyme, kaip to pasiekti panašiu būdu naudojant Eevee. Trečias būdas. Blenderis gali įkrauti į save OpenVDB failus. Jų yra velnias gyvas pilnas internetas. Susirandam patikusį OpenVDB ir jį įkeliam per Shift A, kaip įkeltumėm default kubą. Ir ketvirtas būdas Firescatter addonas.